Evangelija pagal Morkų, 14 skyrius. Iki Velykų ir neraugintos duonos iškilmės bebuvo likę porą dienų. Aukštieji kunigai ir rašto aiškintojai ieškojo būdo klasta sugauti Jėzų ir nužudyti, bet jie sakė, tik ne per iškilmę, kad liaudyje nekiltų sąmyšio. Jėzų esant Betanijoje, Simono raupsuotojo namuose, ir sėdint už stalo, atėjo moteris su alebastriniu indeliu pilnu brangaus gryno nardo tepalo. Pradaužusi indelį, ji išpylė tepalą Jėzui ant galvos. Kai kurie ten esantys susierzino ir kalbėjo vienas kitam, kam tas tepalo eikvojimas, juk jį buvo galima parduoti daugiau negu už 300 denarų ir pinigus išdalyti vargšams. Taip jie murmėjo prieš tą moterį, o Jėzus atsiliepė, palikite ją ramybėje, kam ją skaudinate? Ji man padarė gerą darbą. Vargšų jūs visuomet turite greta savęs ir kada tik panorėję galite jiems gerą daryti, o mane turėsite ne visuomet. Ji padarė, ką galėjo. Ji iš anksto patepė mano kūną laidotuvėms. Iš tiesų sakau jums, visame pasaulyje, kur tik bus skelbiama evangelija, bus ir jos atminimui pasakojama, ką ji yra man padariusi. Judas Iskarijotas, vienas iš 12, nuėjo pas aukštuosius kunigus, pasiryžęs išduoti Jėzų. Tai išgirdę, anie apsidžiaugė ir pažadėjo jam pinigų. Ir jis ėmė ieškoti progos Jėzų išduoti. Pirmąją neraugintosios duonos dieną, kada aukojamas Velykų avinėlis, mokiniai Jėzui sako, kur paruošti tau Velykų vakarienę. Jis išsiunčia 2 mokinius, sakydamas, eikite į miestą, ten jūs sutik žmogus, vandens asočių nešinas, sekite iš paskos, ir kur jis nuves, sakykite namų šeimininkui, mokytojas liepia paklausti, kur man skirtoji menė, kurioje galėčiau su mokiniais valgyti Velykų vakarienę. Jis parodys jums didelį aukštutinį kambarį su baldais, ten ir paruoškite mums. Mokiniai išėjo ir nuvyko į miestą, jie rado visą, kaip buvo sakęs Jėzus, ir paruošė Velykų stalą. Vakare Jėzus atėjo su 12. Bevalgant prie stalo vakarienę, Jėzus prabilo. Iš tiesų sakau jums, vienas jūsų, valgančių su manimi, išduos mane. Jie labai nuliūdo ir ėmė vienas po kito klausinėti, nejaugi aš. O jis tarė, vienas iš 12, kuris dažo su manimi viename dubenyje. Tiesa, žmogaus sūnus eina savo keliu, kaip apie jį parašyta, bet vargas žmogui, kuris išduos žmogaus sūnų, geriau jam būtų buvę negimti. Be vakariniaujant, Jėzus paėmęs duoną palaimino, laužė ją ir davė mokiniams tardamas, imkite, tai mano kūnas. Paėmęs taurę padėkojo, davė jiems ir visi gėrė iš jos, o jis jiems tarė, tai mano kraujas, sandoros kraujas, kuris išliejamas už daugelį. Iš tiesų sakau jums, aš jau nebegersiu vynmedžio vaisiaus iki tos dienos, kada gersiu jį naują Dievo karalystėje. Pagėdoję, jie išėjo į alyvų kalną. Jėzus jiems tarė, jūs visi pasipiktinsite, nes parašyta, ištiksiu piemenį ir avis išsisklaidys. O prisikėlęs aš pirma jūsų nueisiu į Galilėją. Petras atsiliepė, jei ir visi pasipiktins, tai tik ne aš. O Jėzus jam sako, iš tiesų sakau tau dar šiandien, jau šią naktį, gaidžiui ne 2 kart nepragydus, tu 3 kartus manęs išsiginsi. Petras dar atkakliau tvirtino,
jeigu net mirti su tavimi reikėtų, aš vis tiek tavęs neišsiginsiu. Ta pat kalbėjo ir visi kiti. Jie atėjo į ūkį vadinamą Getsemane. Jėzus sako mokiniams, pasėdėkite čia, kol aš melsiuosi. Pasiėmęs draugę Petrą, Jokūbą ir Joną, jis pradėjo sielvartauti ir sielutis. Jis jiems skundėsi, mano siela mirtinai nuliūdusi. Pasilikite čia ir budėkite. Paėjęs truputį toliau, sukniubo ant žemės ir ėmė melstis, kad jei galima jį aplenktų toji valanda. Jis sakė, Abba, tėve, tau viskas įmanoma, atitolink nuo manęs šitą taurę. Tačiau tebūnie ne kaip aš noriu, bet kaip tu. Paskui grįžta, randa juos miegančius ir sako Petrui, Simonai, tu miegi, neįstengiai nei vienos valandos pabudėti. Budėkite ir melskitės, kad nepatektumėte į išmėginimą, nes dvasia ryštinga, bet kūnas silpnas. Ir jis vėl nuėjo ir dar kartą meldėsi tais pačiais žodžiais. Ir vėl sugrįžęs rado juos miegančius. Jų akis buvo mieguistos ir jie nežinojo, ką atsakyti. Jis ateina trečią kartą ir sako jiems, vis dar tebe miegate, tebe silsite. Gana, atėjo valanda. Štai žmogaus sūnus išduodamas į nusidėjėlių rankas. Kelkitės, eime. Štai mano išdavėjas čia pat. Ir tuo jau, jam tebe kalbant, pasirodė vienas iš dvylikos, Judas, o drauge su juo būrys ginkluotų kalavijais ir vėzdais, pasiustas aukštųjų kunigų, rašto aiškintojų ir seniūnų. Išdavėjas buvo jiems nurodęs ženklą, kurį pabučiuosiu, tai tas, suimkite jį ir veskite atsargiai. Taigi, atėjęs, jis tojau prisertino prie Jėzaus ir tarė, Rabi, ir pabučiavo jį, o kiti stvėrė Jėzų ir suėmė. Vienas iš ten stovinčių, išsitraukęs kalaviją, užsimojo prieš vyriausiojo kunigo tarną ir nukirto jam ausį. O Jėzus prabilo jiems, tarsi plėšiko išėjote sugauti manęs su kalavijais ir vėzdais. Kasdien būdavau pas jūs, mokiau šventykloje ir jūs manęs nesuėmėte. Tačiau te išsipildo raštai. Tuomet palikę jį visi mokiniai pabėgo. Tik vienas jaunuolis sekė iš paskos, susisupęs vien į drobulę. Jie čiupo jį, bet jis išsinėrė iš drobulės ir nuogas pabėgo. Jėzus buvo nuvestas pas vyriausiai kunigą, kur buvo susirinkę visi aukštieji kunigai, seniūnai ir rašto aiškintojai. Petras iš tolo sekė jį iki vyriausiojo kunigo rūmų vidaus kiemo. Ten jis atsisėdo su tarnais ir šildėsi prie ugnies. Aukštieji kunigai ir visa teismo taryba ieškojo prieš Jėzų liudijimo, kad galėtų jį pasmerkti mirti, bet nerado. Nors daugelis melagingai liudijo prieš jį, tačiau jų liudijimai nesutapo. Kai kurie melagingai kaltino jį, sakydami, mes girdėjome jį sakant, aš sugriausiu šitą rankomis pastatytą šventyklą ir per 3 dienas pastatysiu kitą, ne rankų darbo. Bet ir šie kaltinimai nesutapo. Tada vyriausiasis kunigas atsistojęs viduryje paklausė Jėzų, tu nieko neatsakai į šitų žmonių kaltinimus. Tačiau Jėzus tylėjo ir nieko neatsakė. Tuomet vyriausiasis kunigas vėl jį klausė, ar tu esi Kristus, šlovingojo sūnus? Jėzus jam atsakė, tu pasakei, ir jūs dar pamatysite žmogaus sūnų sėdinti visagalio dešinėje ir ateinantį dangaus debesyse. Tuomet vyriausiasis kunigas
persiplėšė drabužius, šaukdamas, kam dar mums liudytojai? Girdėjote pikdžodžiavimą? Kaip jums regis? Ir jie visi nusprendė jį esant vertą mirties. Kai kurie ėmė į jį spjaudyti, dangstė jam veidą, mušė kumšiais ir sakė, pranašauk, o tarnai daužė jį per veidą. Petrasgi buvo žemai, kieme. Atėjo viena vyriausiojo kunigo tarnaitė ir pamačiusi besišildantį Petrą, įsižiūrėjo į jį ir tarė, ir tu buvai su šituo Nazarenu, su Jėzumi. Petras išsigynė sakydamas, nei aš žinau, nei suprantu, ką tu sakai. Jis išėjo į prieškiemį ir pragydo gaidys. Pamačiusi jį tarnaitė vėl pradėjo sakyti aplinkiniams, šitas yra iš jų. Petras vėl išsigynė. Kiek vėliau aplinkiniai jam sakė, tu tikrai vienas iš jų, juk tu irgi galilėjietis. Tada jis pradėjo prisiekinėti ir dievagotis, aš nepažįstu to žmogaus, apie kurį jūs kalbate. Ir netrukus gaidys užgėdojo antrą kartą. Petras atsiminė, ką jam buvo pasakęs Jėzus. Gaidžiui ne du kart nepragydus, tu tris kartus manęs išsiginsi. Ir jis pravirko.